Buvau tikras, kad mano sielos draugė yra Mardžė. Bet jeigu ne ji, tuomet kas? Kur pradėti ieškoti? Tai viršyje mano kaip baldo pardavėjo žinias, ponė. Jeigu jums nereikia šitos sofos, teks išeiti. Sveikas, Barni, sielos draugė. Leis pastatyti tavo alaus. Gerai, bet aš nesu tavo sielos draugas. Labiau bičiulis, o tu Leni. Aš draugužis. Karlai, pažįstamas. Kolega, simpatizuoju. Kompadre, sąjungininkas, amžininkas. Nelinkiu to jokios skriaudos, todėl esu tavo gero linkėtojas. Alio, ar čia jo TVH? Laikraštė perskaičiau, kad ieškote sielos draugo. Man irgi patinka lietus ir kinas. Ne, man nepatinka. Tai irgi. Ne, to aš nebijau. Jau tiesiu ragelį viso. Pasiduodu. Rask sielos draugą, Homerį. Rask sielos draugą. Kur? Kur? Aš tik tavo atmintis. Neturiu jokios naujos informacijos. Jūsų geriausias draugas vyriausybėje. Perrinkit merą Džo Kvimbi. Gyvūnėlių parduotuvė. Besibučiuojančios žuvys. Vaikščioti draudžiama. Eiti draudžiama. Baisus padangų pažeidimai. Darbuotojai turi plauti rankas. Bendruomenės paslaugų centras. Pilna. Kas per mirgantį šviesą? Švyturio šeimininkas. Vienišiausias žmogus pasaulyje. Jis mane supras. Sveiki atvykę, švyturį valdo Eašas. Eašas, mano naujojo draugo vardas Eašas. Ateinu, bičiuli. Daugiau nebebūsim vieniši, Homerį ir Eašai. Aš elektroninis automatinis švyturys. Mašina. Eašas mašina. Tiesiog nuostabu. Beieškodamas sielos draugo, Homeris išsiaiškino, kad švyturį valdo robotas. Pažiūrėk, ten tėtis? Arba jis, arba Batmanas pradėjo per daug valgyti. Vienišas, aš vienišas. Esu vieniša ir nepastebima dulkelė, gulinti šioje planetoje, apie kurią sukasi šalta ir abejinga saulė. Laivas, laivas su žmonėmis. Žinau, prisišauksiu juos. Ir jie turės būti mano draugai. Čionai, žmonės.